ir rašo, kad jinai priėmė tiesiog sprendimą, kad daugiau su jais nebendrauti ir atsiribojo, na, kai įsikraustė į būtą, žinai. Tačiau vyras vis dar su jais palaiko ryšius. Ir kartais, na, aš sako, pati norėčiau, kad jis mažiau leistų laiko su ta kompanija, nes parėjęs kartais parsineša tos kompanijos idėjų. Ir klausimas, ar man reikia ieškoti jam kitų draugų, ar palaukti ir palikti ir laukti, kol galutinai jam įgris. Jis net pats sutinka, kad būnant su tais draugais išjungia smegenis, o tam, kad tik pabūtų tarp vyrų. Ir žinoma, pats suvokia, kad tai žalingi santykiai, bet nežino, kaip iš to išeiti. Svarbiausia, kad jūs abu tą suvokėt. Todėl nėra blogai. Jeigu tai suteikia daugiau laimės, jeigu to nėra, matote, reikia nepamiršti tą dalyką. Ir išgerti alaus, ir išgerti vyno ar šampano, ar parūkyti. Jeigu tai yra daugiau laimės negu nerūkyti, žinokit, jūs tai mažiau žaloja, negu jūs ten kentiesit, būsit ten kažkokie sveikoliai, bet ten kaltinsit. Jūs matysit, kad daug labai visokio šia. Ir jūs ilgai netemsit. Nes tai nepritraukia, kaip sako, nieko gero. Todėl čia yra, aš manau, kad jūs jau išgelbėti, nes jūs tą suvokit. Reiškia, laikų bėgant jūs susitvarkysit. Dabar dar nesusiformavo kažkokia nauja aplinka. Gal dar jūs ne viską taip pilnai suvokit, nesat pasiruošę tam kitam tokiam lygmeniu, jokie tokiem žmonėm, kurie, ten geriau gyvena, sveikiau galbūt, ten įdomiau bendrauja, gal keliauja. Tiesiog jūs dar neišėjote tą klasę, sakykime, ne į kitą lygį. Turiu duokit savo laiko. Svarbu, kad jūs suvokit. Pas jūs nėra tokių kaltinimų, jo, kad tu aišiai tie ten. Kas dėl pačios moters, kadangi šios klausimas, moteris yra tokia, kuri sukuria aplinką. Aplinką sukuria maksimaliai, kokią gali sukurti kaip moteris, tam, kad vyras jaustųsi gerai. Dabar kas yra gerai? Taip gerai, kad jis galėtų realizuoti savo potencialą. Tai jam būtų gerai. Jeigu per daug minkštai padaro, jis niekur neina kariauti ir mamutų gaudyti. Jeigu padaro per kietai, jinai gali perspausti ir jis arba darys ne ten, arba dar kažką teisingai. Jeigu jinai dar kitaip kaip nors pradeda daryti vietoj jo, pasikeičia rolės, dominanta tampa moteris, ne? Tai akivaizdu. Todėl moteris visada, pavyzdžiui, sako, mano moteris atsargiai, sako, tu daugiau neturis jokių saugiklių. Moteris vienintelis saugiklis, nedaryk to, nedaryk verslo. Bet jinai kaip saugiklis tau, nes tu per daug rizikingas. Gali būti atvirkščiai. Aš sutikęs šeimų, kur vyras nedrįsta, moteris davai, kaip. Prandat? Tai va čia ir yra tas santykis, kada yra balansas. Tik yra laiptukė savos problemos. Žinai, yra lygis, kur abu turi dirbti, nes jie negali išgyventi vienam vyrui dirbant. Po to yra kitas laiptukas, kai vyras jau gali išlaikyti. Po to ir kitas laiptukas gali išlaikyti ne tik save, žmoną, gal ir vaikus. Paskui dar yra laiptukų, finansinių, psichinių, psichologinių ir taip toliau.